Kalinauskas, Dovydas Medžiaušis prie Luko Kochanausko. Pagalba Slavorobjovas, Kochan. Matysi, kad šis snaiperis iš Kroatijos nepataikytų į kamuolį. Po gero perdavimo, bet dabar būtent trakų laimėjai toks įvykis nutiko. Po to jau Agnis Juozapaitis iš aštraus kampo smūgiavo. Kasaitis tikrai pagyvino šiauliečių žaidimą. Ir tapo naujų galvos kusmų Nikolozoje Pakidzio. Čia baudos aikštelėje šansas ir įvartis. Lukas Kochanauskas. Lukui Kochanauskui. 24 metai ir štai dar vienas įvartis. Štai taip, Luko Kochanausko dublis. Vytautas Lukša. Labukas gerai įkerta Lukas Kochanauskas. Labukas jį pamato šansas Lukui mušti įvartį ir jis tai daro. Salės futbolo lygoje, čia Lukša. Ojojojojo, kaip patikina klyną varžovą, perdavimas link Kochanausko, Kochanauskas galų galę kamuolį gauna. Vadinamas judesys, Kochanauskas greitesnis už varžovą, jau baudos aikštelės prieigose. Kochanauskas ir toliau su kamuoliu, jo perdavimas arčiau vartų, trako įvartis, bręsta, bet nesubrenda. Dabar Marijani. Krasnovskis sėkmingai kamuolį perima, labai geras pirmas Kochanausko lietimas, vėl verčiamas, vėl pražanga. Nuostabus Kochanausko žaidimas, ten pirmas prie jo Faragali, bet ir toliau patikimai rungtynėjo Solominas, labai geras epizodas ir čia reikia žaisti toliau. Kochanauskas gerai žaidžia, Kochanauskas proga, Labukas 1-0. Lukas Kochanauskas, komandos lyderis, vienas iš svarbiausių žaidėjų, jis patyrė praėjusiuose rungtynėse traumą ir po pirmojo kėlinio buvo pakeistas. Tikrai sakyčiau, jo pusėje Tadas Labukas, kuris šiandien jau pasižymėjo ir pelnė savo komandai labai ankstyvą įvartį. Na, kol kas apskritai rungtynė. Nemanau, kad Marius Kinderiu atsiranda problemų motyvuojant komandą. Čia Kochanauskas baudos aikštelė, jis gerokai sėkmingiau už Labuką. Ir štai dabar jam perdavimas turbūt buvo skirtas Lukšui, tačiau kamuolys nusileidžia pas Luką Kochanauską. Kochanausko smūgis ir įvirpsta. Lukša. Štai taip, nuošalės nėra. Nuošalės nėra, turi puikų šansą Lukas Kochanauskas. Štai dabar visai gerai. Kendišas baudos aikštelėje į vidurį, šansas mušti įvartį ir įvartis yra mušamas. Simonas Urbys ir Robertas Vėžiavičius. Na kaip kalbėjo Gerimantas Vindilas, tiesiog, kad jie naujokius kalbėti dar šimtai galbūt anksti. Yra... O čia pirmasis įvartis krinta, bet atrodo, kad jis nebus įskaitytas. Mes Lebuševskis. Jo perdavimas į priekį, Ronaldas Solominas stabdosi kamuolį krūtinę. Ir šansas Lukas Kochanauskas muša ir dabar jau įvartis ir įvartis pagal taisyklės. Turi Rokas Tadurevičius, bet iš čia smūgiuoti tikrai būtų labai sudėtinga. Gražina kamuolį atgal, Bartus tiesiai varžovui ir Lukas Kochanauskas šansą turi, krinta, 11 metrų baudinys, raudona kortelė. Na ir ypač aktualus klausimas yra tas, o čia kokia situacija, Lukas Kochanauskas, na šiek tiek aišku per silpnas perdamas, tačiau čia geresnio perdamo ir buvo labai sudėtinga tikėtis. Na. Geras papildymas. Riba. Žaidžia Aleksandro Kochanauskas. Kairė koja 1-0. Ir Lukas Kochanauskas antrasis jo įvartis. Geras perdavimas link Solomino, gali pabandyti ir vienu lietimu Solominas, randa Kochanauską ir puikiai šį kartą žaidžia kojos vartų. Jevurenka šiandien kairiajame krašte rungtyniauja jis, jo geras perdavimas į baudos aikštelę, čia pirmasis šansas ir toliau tęsiasi šį ataką. Lukas Kochanauskas puikiai prasimeta kamuolį pro varžovą, perdavimas kurį kažkam reikia. Česnauskis krašta Mamajevui, Mamajevo perdavimas ir Šakijanas ir Kochanauskas 4-0. Kaip paskui Iliošius prasleidžia kamuolį ir šiek tiek per toliai jis atsiduria nuo jo kojas. Kochanauskas krašto gynėjai vėluoja iš tiesų grįžti į gynybą, prisijungia prie atakos ir po to gynyboje nepasirodo. Lukas Kochanauskas, jo smūgis. Šenandas. Mamajevas Kochanauskui į tolimą į kampą, Lukas Kochanauskas 2-0, triumfuoja Valdas Urbanas. Lyderis turėtų kelti vakarą, sieks pergalės ir 3 taškų namuose.
Jis susitikus pyrius galės vėlgi išlyginti rezultatą lentelėje. Trakis, o čia trečiasis įvartis, puikus Luko Kochanausko perdavimas. Na taip, stadija, metų stadija, tai vienai kažkai matome, Lietuvos sudėti greitai studijoje dar vis nereikia jungti atsitikimo. Pavasarį škiorai taip pat, pagaliau grįžti į stadionus. Čia Bičianokas ir Lukas Kochanauskas, 4-0. Tai toks paskutinis. Dėtis, įbaudas aikštelė, Jurijus Mamaevas. Ir Martynas Matuzas kamuolį išmušo, po to Lukas Kochanauskas. Krinta Jurijus Mamaevas, be pražangų čia Zasaričis. Į kraštą labai gražiai žaidžia Lukas Kochanauskas, Gurenka. Mamaevas mėgsta įsmiduoti būtent iš tokio taško, šį kartą pasirenka perdimą. Kokia graži trako ataka, kamuolys atsitrenkia į skersinį. Nepasitenkinimo toks Solomino vėlyvas grįžimas į žaidimą, bet grįžta jis su kaupu. Štai taip, rezultatyvus perdavimas ir 3-1, Lukas Kochanauskas. Jau Klaudijus Supstas. Na, čia jau geras perdavimas ir Kochanauskas baudos aikštelėje, jo įvartės. Ir 1-0. Matygos turė. Čia vėl yra ir 2, yra galimybė atakai. Pasukamas kamuolys į kraštą, viskas gerai atlikta. Iš tolės smūgis ir kvartas, kad tęsiasi. Perdavimas Mamaevai, klausdingas ir gudrus. Mamaevas įbūdos aikštelė. Paleisti ilgų kamuolį į priekį yra daug, bet vėlgi ir ši taktika kol kas nelabai pasiteisina. Tai nutiko. Kol kas tai lieka vienintelis įrengamas tikslus būgis, čia šaunas stipriai. Legionierius iš Moldovos. Ir taip pat dar žaidžia Jurijus Mamaevas. O dabar su kamuoliu kairėje žaidžiantis Artiomas Gurenka, jo perdavimas Lukui Kochanauskui. Bičianokas į baudos aikštelę ir čia Lukas Kochanauskas. Atrodo, kad nėra įvarčio, Davidas Aršakijanas gali dar pabandyti, bando, tačiau Zasaričis link Kochanausko, nors jis nėra, pagaus Lukas Kochanauskas kamuolį. Situacija ne visiškai gera, bet maudo savo varžovą Kochanauskas, perdamas į baudos aikštelę. Gurenka gražiai suklaidina vieną gynėją ir siunčia kamuolį į vartus. Ir tai yra Lukas Kochanauskas. Jo įvartis 42 minutė.